Publicistas ir aistringas keliautojas Andrius Užkalnis teigia, jo geriausiai jaučiasi Jungtinėse Amerikos valstijose, Italijoje, Šveicarijoje ir Japonijoje. Todėl ir sugrįžti į šią šalį stengiasi kaip galima dažniau. Ar simpatijos šalims sutampa su tekstais apie jas? Kurie iš knygoje Kelionių istorijos sugulusių tekstų autoriui mieliausi? Man labai patiko rašyti tekstus apie Japoniją, bet tai tikriausiai vis dėlto tema naujai knygai, kuri pasirodys kitais metais. Knyga, kuri bus vien tik tai apie Japoniją ir aš tikiuosi, kad jinai sudomins skaitytoją. Man labai patiko rašyti apie Nidą. Nidą, kuri yra Lietuvoje. Aš labai norėjau apie ją rašyti, todėl kad aš norėjau papasakoti tuos dalykus, kurių galbūt daugelis nepastebi. Nida yra labai madinga neigti, peikti ir ko neveikti dėl brangumo, dėl visokių kitokių dalykų. Aš norėjau paaiškinti ir pabandyti, kad žmonės ją suprastų, kodėl tie žmonės tokie kaip aš tenai važiuoja metai iš metų. O kalbant, jeigu reikėtų vis dėlto surasti vieną tekstą, tai tikriausiai tas skyrius, kurio baigėsi pati knyga apie Veneciją. Jisai parašytas tikriausiai tuo stiliumi, kuris man nėra itin būdingas arba kuris yra skaitytojo nelabai su manim siejamas, jautresniu ir, sakyčiau, tokiu beveik įsimylėjusiu ir labai romantišku. Tai yra ne tas stilius, su kuriuo mane paprastai sieja skaitytojas, kuris daugiau mane žino galbūt iš periodikos. Pirmoji knyga Anglija, jinai buvo irgi tokia, na, sakykime, galbūt kartais ir dalykiškesnė, ten tos romantikos buvo nedaug. O paskutinis skyrius knygoje Kelionių istorijos, skyrius apie Veneciją, man atrodo, yra pakankamai toksai vykęs, romantiškas, įsimylėjęs, baigęs paskutinis akordas.